Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien vėl jungiamės su tarptautinė kosminė stotimi. Įvyko tam tikrų techninių patobulėjimų stotyje. Iš karto reikia pasakyti, kad stotis broadcastina, pabaiga jau arti kanalų, tai susigriebkit, pasižiūrėkit, kokie signalai eina, ten ir muzikos paduoda, ir šokių, ir dainų, viskas viename. Nu, o šiandien, aišku, pabaiga jau arti kūrėjas, influenceris didis, kairės pusės, žodžiu, vienas iš lydinčių balsų, Mindaugas Montvilas, tai sveiki, Mindaugai. Malonu, sveikinam, Zimlevi Liuminatorė, kaip sakoma, jūsų mėgiama daina ir taipogi sveikinam jūs su pavasariu, gerbiamas. Su pavasariu. Nes aš nežinau, kaip pas jūs ten ties fronto liniją, pas mus tai šilta. Pavasaris. Jo, čia gal tai vėm galima pradėti. Jo, poezija to įlėsis, bet klausyk, vis tiek mes šiandien kalbėsim poeziškiausiom temom. Donaldas Trumpas, Josephas Bidenas ir visi kiti dalykai, tai Mindaugai, mikrofonas, naujasis mikrofonas, kuris kabo pas tave ne visai gerai, bet nu ką su tavim padarysi, kad jis kabo šiek tiek iš šono. Nieko. Bet mikrofonas jūsų. Taip, tai kągi, sveiki, mėlėjai, ir aišku, mes Amerikos čia esam ekspertai, aišku, mes visų reikalų ekspertai, bet blogeriukas man apie kitus neleidžia kalbėtai, mane sako, tu apie Trumpą. Po rinkimų mes tau leisim visomis temomis kalbėti. Ja, blogeriukas čia matai įtakingas dabar, ministras net išlėkė, tai čia tiek to gerai, einam į Ameriką be vietinių reikalų. Tai Amerikoje ką? Amerikoje irgi Velykos, kaip bebūtų keista buvo, ir iš tikrųjų turbūt jo reikėtų pradėti nuo to, kas čia irgi pas mus plačiai, netgi turbūt, taip plačiai nenuskambėjo, bet Amerikoje nuskambėjo, kad Bidenas paskelbė, vat, kaip tik didį šeštadienį paskelbė, kad Velykos ne su Velykom pasveikino, paskelbė Velykų sekmadienį, tarptautinė, kaip ten tų transgenderių ir nebinarinių matomumo diena ar kažkas tokio. Nu, kas jau, vėlgi, nu, čia, aišku, mes juokiamės viską, bet čia juokai yra maži, čia jau... Bet čia, matyt, reikia priminti klausytojams, kad Josephas yra didis katalikas, o ne šiaip koks tenais... Taip, jis yra antras prezidentas katalikas, taip prisistato, bet ten pas jį sudėti tingas tas santykis ir, žinai, čia kitas dalykas, aišku, kiek jis ten pats tokius dalykus sprendžia, bet ta jo administracija labai akivaizdžiai, čia, nu, nežinau, kas dabar dar galėtų, žinai, ginčytis, kad čia nėra jokios ideologijos tame, nėra, ta prasme, čia visiškai akivaizdžiai yra ir tai yra akivaizdus tas pataikavimas, tai savo radikaliausiai, nu, kaip sakant, tam radikaliausiam savo elektoratui ir akivaizdus, kaip sakant, spjūvis tai kitai pusiai ir tai turėtų, tai aiškus užduodamas tonas jau tai, nes dabar jau praktiškai de facto baigėsi iš ankstiniai rinkimai abiejose partijose, viskas susikonsolidavo ir toliau konsoliduojasi ir dabar jau vyksta tų pagrindinių rinkimų kampanija ir čia buvo simboliška ir kitas dalykas, kas vėlgi labai buvo simboliška, kad akivaizdu, kad demokratų partija buvo tų balsų, kurie visai bandė perkalbėti. Čia akivaizdu, ne, iš Obamos stovyklos, iš Clintonų stovyklos tų balsų buvo ir jie akivaizdžiai dabar jau suprato irgi Bidenas, tas kolektyvinis Bidenas pareiškė, kad nieko čia tokio nebus. Ir dėl to čia irgi praeitą savaitę įvyko didelis pinigų rinkimo renginys New York'e, kur surinko jie ten irgi nemažai tų pinigų, nu 25 milijonus, tai šiek tiek surinko, ne? Ir tenais dalyvavo visa trijulė. Bidenas dalyvavo Barakas Obamovičius Huseino, atsiprašau, Barakas Huseinovičius, ir netgi Clintoną atsivedė. Ir vedė renginį Stevenas Colbertas, tai yra toks humoristas, kuris jau labai, labai susijęs su, nu, labai susijęs su Demokratų partija ir visais jos tais,
su visom pozicijom labai sutinka ir labai nesutinka su visom respublikonų pozicijom. Nu ir tai buvo demonstratyvus renginys. Ir vėlgi Trumpas padarė kontraėjimą lygiai tuo metu, kai vyko tas renginys, ten praktiškai už kelių kvartalų vyko policijos pareigūno laidotuvės. Ten buvo nužudytas New Yorko policijos pareigūnas prieš kurį laiką. Tiesiog, vat, kaip kažkokio patikrinimo metu, ne, sustabdė mašiną ir buvo nužudytas. Ir taip Trumpas nuvyko į to pareigūno laidotuvės, o ten vyko, kaip sakant, tas demokratų renginys. Tai aš manau, vėlgi, čia iš Trumpo pusės buvo labai geras ėjimas, iš tų demokratų tą optiką labai, kad ir kiek jie dabar bandytų, ne, kažkiek jie bando atsiriboti nuo tos, nuo to viso, žinai, defund, nuo to policijos finansavimo, nu, dabar jau tokių balsų, nu, garsių nebėra, ne, bet viskas matosi iš darbų ir nu, matosi tai, kas vyksta demokratų miestų gatvėse ir policijos pareigūnai žūna, policijos pareigūnai nenori dirbti tą policiją, jų trūksta, nėra norinčių, žinai, ir taip toliau. Tai čia, kaip sakant, vėlgi aš manau, kad to renginio metu, nors aišku, pinigų jie dar surenka. Čia irgi ne problema. Bidenas pinigų surenka ir surinks. Yra ten tų donorų, yra nu, tiesiog pinigingų žmonių, ir kurie paremtų ten visą tą jų politiką yra, bet tam plačiajam rinkėjui, tai jiems bus sudėtinga, nes kitas dalykas, kas jiems labai gadino optiką, ne, kad vėlgi bevykstant tam renginiui, ta jau pati kairiausia elektorato jų dalis buvo susirinkusi aplink tą pastatą, kur ten vyko, ir buvo vėlgi tų genocide Joe has got to go, žinai, tai reiškia, genocidinis Joe turi pasitraukti. Nu, tai yra ta visa propalestinietiška stovykla, kuri be abejonės jų ignoruoti jie negali, jie vėlgi su jais stengiasi dirbti visaip, bet žinot, čia tas vat, dalykas ir čia tai galima pastebėti, žinai, su šitą administraciją galima pastebėti daugeliu klausimų, kad tie signalai, tai propalestinietiškai stovyklai, tai siunčiami, ne, tokie, kad, vat, čia dar praeitoj laidominėm, toj savo metiniai kalboj paskelbė, kad statys tą laikiną uostą, Gazos ruožę, gabens humanitarinę paramą. Nors dabar irgi net Washington Post, kuris ir jau artimas administracijos leidinys, organas, ne, irgi ten spausdino nuomonės, nu, iš tikrųjų tai rizikingas dalykas. Čia ne tik kad su Izraeliu labai pykstamas, ne, apie tai aš biškį savo asmeniniam tam podcast'e paminėjau, bet taip, tai akivaizdžiai su Izraeliu, su Netanyahu ten santykiai labai blogi. Bet tai vėlgi sukeliama grėsmė Amerikos kariams, nes statytų Amerikos kariai viską ir ten viską organizuotų Amerikos kariai. Tai šitiems visiems islamistams, ne, ta Gazos ruožė, tai ten yra ne tik Hamas, ten veikia ir tos kitos ir visos islamistų organizacijos, tai jiems nesvarbu, kad ten humanitarinė pagalba jiems jų tam tiems palestiniečiams tą humanitarinę pagalbą. Jie vis tiek gali kokį užatakuoti ar pagrobti amerikonų, ta prasme, islamistam kokiai nors jų frakcijai, nu, kokiai nors jų subgrupuoti, tai čia būtų vis tiek labai geras dalykas. Tai vienu žodžiu, ir įsivaizduok, kokia tada būtų optika, kaip vėl įduodama respublikonam koks puikus kozeris, kad štai įvėlė mūsų dar vieną konfliktą, ne, tai čia sakau, net ir vėlgi iš tos prodemokratiškos pusės yra tokių labai atsargių balsų, ar čia protingas sprendimas, jau nekalbant apie tai, kad, nu, vėlgi yra ir tų, yra daug turtingų žydų, žinai, kurie tikrai ne visi bus patenkinti, ir, na, Benjaminas Netanyahu irgi draugų turi dar Amerikoje, tai čia labai iš tikrųjų labai kiekvieną tavo žingsnį žiūrint, ne, nu, labai kartais sunku suprasti, ką jie nori padaryti, o kartais susidaro įspūdis, kad patys nesupranta, nes vat, būtent tie signalai tokie labai dviprasmiški, jie vis
kaip čia pasakius, nei tie palestiniečiai bus patenkinti labai ten, ar tie jų aršiausi rėmėjai, jie vis tiek bus nepatenkinti, kol Izraelis, ta prasme, jie vis tiek bus nepatenkinti. Nu, čia, čia yra problema, kai bandoma skėtinė organizacija, kur daug frakcijų, ta prasme, neišgrįdinta, tai nu, jeigu nori, kad radikalai būtų patenkinti, tai tada esi pasiruošęs matyti aukoti. Taip, taip, bet tai jie va būtent, nes jie dar labai neviešindami, ne, patvirtino karinės pagalbos Izraeliui paketą. Ir kur, nu, ir rimtų dalykų yra, jie ten, tarkim, perdoda net 25 F-35 laikintuvus. Tai vėlgi, iš tų vat, europietiškų apžvalgininkų, kiek aš va Twitterimu, tai buvo net irgi nusistebėjimų. Nes, tarkim, Ukrainai net tų F-16 neduoda, nu, jau tų nurašomo, ne. Izraelis ir tai turi F-35 jau savo nusipirktų, ne, jie ten nuo pat pradžių buvo. O tai čia dar papildomus duoda, ne, ir vėlgi, nu, tie F-35, nu, Hamas tai neturi, naikintuvų, oro gynybos, dar kažko. Ka, ta prasme, kam jie, tarsi, ką, nu, gal su Iranu ten pagrasin dar kažką, bet vėlgi toks nesusipratimas, kai Ukrainai, tai, nu, aviacija tikrai pravers. Aišku, net F-35 nieks nekalba, bet bent jau tie F-16, ne? O Izraeliui duodama tie ginklai, kurie, o kurių jie Izraelis prašo, jų neduoda ir lieka toks didžiulis nesusipratimas. Ar jie iš tikrųjų ant tiek beviltiškai nekompetentingi, nors susidaro, žinai, toks įspūdis susidaro ir, žinai, tikras, netikras, mes, žinai, ten to insaido, aišku, gerbiamas prelegentas daug neturi, irgi viešų šaltinių analitikas, bet iš tikrųjų, nu, visi ten, kur vieši šaltiniai, kas kalba, visiems vien klausimai, ką jie daro, ir visais klausimais, ne tik to kariniu, bet ir tais visais net tais primityviais viešųjų ryšių klausimais, nu, tarkim, netgi tas pats Clintono dalyvavimas, Obama tai suprantam, Obama yra populiarus, žinai, Obama yra žvaigždė, Obama yra demokratams dievas, tai viskas suprantama, čia yra laimėjimas, kad jie pagaliau prisišaukė Obama pilnu, žinai, etatų dirbti Bideno kampanijoje, čia jau galutinis tas štampas, kad viskas, jokios ten opozicijos Bideno, nu, perrinkimo kampanijai vidui partijos nebeliko, ne, viskas visi nusprendė, tai Obama viskas aišku. Clintonas, žinot, su jo visom tom istorijom ir su ten to skraidimu į tą Epšteino salą, nes supranti, kas čia, dar kuri, kuri istorija, ta pati geriausia, kur yra memas, ar younger generation doesn't know that there are two people in this photo, čia tas, ja. Ne, tai matai, ten tu galima, tai, taigi šitam, kas visi turbūt matė tą nuotrauką, kur pačio Epšteino namuose ten buvo paveikslas, kur pagrindinė ten matomiausioje vietoje, visi svečiai atėjo pas Epšteiną į namus New York'e, matydavo tą paveikslą, kur Bilas Clintonas įsidrėbė su tą mėlyną suknelę tokią, kurią kažkada Hillary vilkėjo. Tai, nu, toks labai neaiškus, apie ką ten tas paveikslas, bet šiaip yra viešai žinomas faktas, kad Bilas Clintonas buvo dažnas keliai visi tą Epšteino, kaip ten, Lolita Island, greta kitų įžymybių. Bet tai čia, supranti, nu, čia jau ta istorija nenauja, ne? Bet kas ją vėlgi paryškina, kad įvyko vėlgi čia šviežias dalykas, praeitą savaitę ta istorija, kad buvo areštuotas, ten reidas įvyko pas tokį žymų reperį, nu, kolega turbūt tas hip-hopo to kaip mėgėjas matosi, tai žino, jo tas sceninis vardas, kaip ten Puff Daddy buvo, nu, jo tikras vardas yra Šonas Kompsas, ne? Bet, nu, jis kaip po ten tose muzikos sluoksnėse daug dešimtmečių žinomas tas žmogus, ne? Ir be abejo, jis turėjo... Tai jis ne tik žinoma žmogus, jis vienas iš turtingiausių, tas metan su Jay-Z tame tėlė. Nu, taip, su visais tais, ypač ten tais visais jodavodžių, tais atlikėjais ir prodiuseriais, tais ten, nu, vos ne vadas, ne?
Nu ir jis kaip ir turėjo lygiai analogišką Epšteino operaciją. Jis net turėjo ten tokį tos Ghislaine Maxwell analogą, jo irgi ten tas aprūpų. Ir tai vėlgi panašiai kaip su... Ten vos ne viens prie vieno istorija, nes panašiai kaip ir su Epšteinu, tai buvo tokia vieša paslaptis. Ten visokiose podcastuose ir interviu, ten daug kas, žinai, visi ten tie atlikėjai, visokie jie jokaudavo apie tai, kas vyksta tose šito pavdedi privačiuose vakarėliuose. Tai buvo toks, žinai, kaip sakant, viešas juokas, ane? Čia, žinai, tų istorijų būna daug, žinai, lygiai labai panaši buvo, žinai, tokia istorija Jungtinėje karalystėje su tuo tokiu irgi žymiu ten BBC disk džokėjum to, kaip ten Jimmy Savile jis buvo. Tai jis irgi buvo daug dešimtmečių celebrity ir tos kalbos apie tai, kad jis ten mėgsta jaunas mergaitės, ane, kaip sakant, ant ribos ar žemiau ribos tas jaunas. Tai tos kalbos tęsiasi dešimtmečiais ir jis pats jokaudavo, ten buvo visi apie tai jokaudavo, kol galiausiai paaiškėjo, kad viskas yra tiesa. Tai lygiai tas pats su tuo Epšteinu ir lygiai tas pats va, dabar ant dienų nutiko su tuo pavdedį. Paaiškėjo, kad iš tikrųjų pedofilijos ten visas ir vaikų išnaudojimo visas ratas ir visiškai susišaukė su Epšteinu ir tai ryšiai su visais Clintonais, nu, ir ne tai, kad ten kažkokie tolimi ryšiai, ne? Ta prasme, tai visiškai tiesioginiai. Buvo dažnas klientas tam Lolita Express'e į Epšteino salą, tas Bilas Clintonas. Ir dabar jis vėlgi pastatoma šalia Bideno nu, ir Obamos šventoji trejybė. Tai vat tokie net aš nežinau, kaip tai pavadinti, tai net nėra nesusipratimas. Tai tiesiog... Bet gal čia visiškai tinka į tą naratyvą Brave New World, žodžiu, kuris, žinai, ten... Tai vat būtent, kad čia būtent netelpa į tą kažkokią tai klaidos kategoriją. Čia akivaizdžiai yra toks naglas pareiškimas, kad vat mes tokie, mes už tai ir viskas, ir jūs dilvivite, ne, nu, ta prasme, susitaikykit. Čia labiau panašiai į tokius dalykus, kad nusimetamos bet kokios jau kaukės ir nu, kaip sako, nu ką, buvo ir so what, žinai, nu ką. Tai dybo, sekantis žingsnis, reptiloidai išeis į sceną. Jo, ne, nu, iš tikrųjų... Silpnų nervų žmonėm dabar disclaimeris, čia buvo medinis humoras. Čia tik toks ir būna, tai, kaip sakant, tik toks šiuose laidos ir būna. Tai čia tiek pakalbant, jo. Vienu žodžiu, išvada reiktų padaryti taip. Demokratų partija, kaip sakant, tą savo partiją, visą savo, kaip čia pasakos, vidinės frakcijas visas sukonsolidavo, jie kažkokie suformavo poziciją, jinai akivaizdžiai bus agresyvi, akivaizdžiai bus stengiamasi konfrontuoti, akivaizdžiai bus demonizuojamas Trumpas ir visi jo rinkėjai, ir ta prasme, va tas ypač tas velykinis pareiškimas, kad jie bus vis, nu, kaip čia pasakus, bus jokios kaip alyvos ten šakelės ar dar kažko nebus, jokio susitaikymo, bus agresyvi, skaldanti rinkiminė kampanija iš abiejų pusių ir bus kas tik tai įmanoma, tas tikrai bus. Dar vienas, aišku, įvykis, turbūt visi ten šitą irgi žinot ir pastebėjot, ir neįmanoma buvo nepastebėt, kad ten įvyko vėl didžiulė ten eismo infrastruktūros nelaimė, kur ten tas krovininis laivas didžiulis Baltimorės mieste įsirėžė į tiltą, kas, nu, būtų šiaip, žinai, nelaimė kaip nelaimė, bet čia vėlgi ten ta bloga optika visai Bideno administracijai, nes ten vienas iš tų jaunųjų veidų ir perspektyvių demokratų veidų, nu, transporto sekretorius Pitas Budidžes, nu, jis šiaip atsakingas, aišku, ta prasme, tu negali, žinai, tiesiogiai kaltinti, ne, nu, ten, ir ten, aišku, ne, aišku, visokių sąmokslo teorijų daug, bet nu, ten panašu labiau į techninę nelaimę. Bet tas yra, kad vėlgi jie visi
jau ne pirma nelaimė, ne, ten buvo toks miestelis East Palestine prieš kurį laiką, kur įvyko didžiulė traukinio cheminė nelaimė ir visur tas transporto sekretorius, ne, nu kuriam priklausytų, visur jis net nesiteikė nuvažiuoti, vėluoja su reakcija ir visur nėra jų kalties, visur viskas kažkas kitas kalti, o jis ten, žinai, tėvystės atostogose. Tos tėvystės atostogos, tai su savo vyru jis, aišku, tėvystės atostogose ten būna. Nu ir iš tikrųjų, žinai, nu, tikrai ta administracija, jie ir tvarkosi ir jiems nesiseka. Viskas, ką jie bando daryti, jiems viskas nesiseka ir sunku net vėlgi kaip nors jiems rasti net, žinai, kažkokiu ten, vėl nenoriu to angliško žodžio, silver liningu sakyti, bet nu, kažkokiu paguodos punktu jiems sunku surasti. Jie ten bando įrodinėti, kad jie ten dažnai, nu, vat, kad jie ten, tipo, bandys vaistų kainas mažinti, bet, nu, tos, žinai, ten ta medicinos, ta visa sveikatos apsaugos tema ten tokia sudėtinga jav, kad nieks ten netiki. Ten vis tiek viskas taip brangu, kad tu nieks netiki, ten, kad jie ten kažkur kažką liktai atsiai susiderėjo, ten kažkur kažką sumažino, nu, ten toks yra, kaip sakant, nieks nepastebi ten tokių, žinai, šitų ten jų ten, nu, neva vadinamų laimėjimų. O tie visi jų, vat, tos jų nesėkmės visos, jos labai vizualiai matosi ir visi apie jas kalba, nu, kaip nusikalstabumas, siena ir galiausiai visos užsienio nelaimės, nu, jos akivaizdžiai tiesiog matosi, jų niekaip neina paslėpti ir kažkur taip, kad ir kaip stengtumės, nu, tu negali pasakyti, kad visas tas nusikalstamumas išaugęs Trumpo kaltė ar Respublikonų ar kažką, nes jis visi duomenys rodo, kad tai demokratų miestuose, kur demokratų ten tie renkami prokurorai tvarkosi, viskas ten yra blogiausia, viskas ten blogiausių būdų vyksta. Ir galiausiai vat, tos visos užsienio politikos nesėkmės, nu jos irgi akivaizdžios yra, tarkim, žinai, nekalbant apie tos dalykus, apie ką ten mes jau žinom labai, kad ten visai artimieji rytai, ne, apie ką aš rekomenduoju mano asmeninį podcastą. Čia, kaip sakant, shameless advertising. Tai jau nekalbant jo ten visą tą sudėtingą situaciją su Izraeliu, kur irgi istorinis toks vyksta santykių pablogėjimas. Nekalbant jau pas mus gerai žinoma visą situaciją su Ukraina, nors apie ją reiks dar gal net irgi pasakyti po porą žodžių, bet nekalbant netų, bet va toj pietinėje ir centrinėje Amerikoje vyksta nesėkmė po nesėkmės, va dabar vėl Haityje ten, kaip sakant, dar viena žlugus valstybė, ten ta centrinė valdžia nebevaldo nieko, valdo nusikaltelių gaujos, kas nebejotinai smurtas, nebejotinai bus pabėgėlių bangos, jos nebejotinai pasieks ir Amerikos krantus papildomos ir tas Floridos senatorius Ronas DeSantis jau pasakė, kad jeigu bus dar banga ten iš tų Haičio pabėgėlių, tai jis juos plukdys į New Yorką ir į tą Martha's Vineyard salą prie, nu, ten Massachusetts'e tarp Bostono ir New Yorko tokia prabangi salelė yra, kuris jau prieš porą metų nuvežė 50 pabėgėlių ir ten vietiniai Martha's Vineyard gyventojai neapsidžiaugė ten tą įvairovę ir praturtinimu, tai čia bus tų reikalų iš tų. Nu, tai kas vyksta tiesiogiai rinkiminiai kampanijai iš to žmogaus, kurio visi net vardą bijo minėti? Tai mes paminėsim dar, žinai, čia bus saldainiukas, čia, žinai, mes žinot, žiūrime statistiką, tai matom, kad žmonės pradeda laidą žiūrėti ir nebaigia. Tai mes kaip tik matom apie tą jų į galą bus, mėlėjai. Tai dar reiktų, nu, paminėti, kad dar gyvas ir Robertas Kennedys jaunesnysis. Ir jis dabar vėl rodo tą jo kampaniją gyvybės ženklus aiškius ir jie jau surado viceprezidentinį kandidatą, o tiksliau kandidatę. Čia buvo irgi su spekuliacijų daug visokių. Iš pradžių buvo daug kalbama, čia kalbant apie tai, kas galėjo tapti jo viceprezidentu, tai buvo daug kalbama apie tokį amerikietiško futbolo žvaigždę Aaroną Rodgersą,
kuris, aišku, būtų tiesioginis jaukas tiems, na, aš vėlgi nenoriu nieko įžeist, bet, nu, jau tiems vadinamiems skiepų skeptikams, nes jis buvo tas iš tų sporto žvaigždžių, kuris viešai ir daug kartų viešai atsisakė skiepytis tais COVID-o skiepais ir kaip bebūtų keista išgyveno, tai... Tai va tas Aaronas Rodgersas, ir jis, aišku, be abejo, jis yra vienas iš garsiausių visų laikų ten amerikietiškų futbolo žvaigždžių. Tai garsus žmogus, aišku, jis, kaip sakant, tam, žinai, blue collar darbininkui, kuris žiūri futbolą ir galbūt turi kažkiek skeptiškų minčių apie COVID-o vakcinas, kas, nu, jokim mes nesijokim, bet daugelis žmonių jų turi, ten irgi buvo, žinot, atsiriboja, žinot, mes giliai nelysim į tą gyvatiną, bet akivaizdu, kad pasipelnimo elementas toj vakcinų istorijai, na, buvo čia kolega matas, sisteminis matas žurnalistas, jis jau... Tai kad kolega tyliai, klauso tamstas analitinių išvalgų. Bet aš matau ir... Ką jūs matote? Aura matot mano? Ne, aš šito ne, aš gal savo asmeniam kadale, kada nors padėsiu, nes... Nu, mes užmindau gal visas teorijas, tas mes viskas gerai, paklausyti ne, nu, visi nori. Akivaizdu, kad ten, žinot, buvo pasipelnimo elementų ir galima netgi ten akcijų kainuose tų vakcinų kompanijų tai pamatyti, kaip ten paskui, kai tas ta permanentinio skiepinimo doktrina žlugo, kaip ten viskas nukeliavo žemyn. Tai aišku, tas Kennedy's jaunesnysis, jis kada kadangi į tą auditoriją labai taikė, aišku, jis svarstė tą Aaroną Rodgersą, vat, tokį, kuris vat, nu, akivaizdžiai tiems žmonėms, nu ir kaip, žinai, kaip ta sporto žvaigždė, tai jis pritraukytų gal vat, tų, na, pavadinkime, paprastų žmonių balsų daug, ne, kurie, nu, iš tikrųjų, daugelio priežasčių, daugelis jų balsuodavo istoriškai už demokratus, kurie būdavo dirbančių žmonių partija. Dabar jau vargu bau, bet tai svarstė, bet galiausiai jis apsisprendė ties kitą kandidatę. Ir čia toks netikėtas ėjimas, ir jos vardas yra, man dabar pamiršau vardą, tik pavardę prie... Man atrodo, Nicole Shanahan, man atrodo, vardas ir pavardė. Ir čia daugelis buvo negirdėję net Amerikoje, nes, nu, iš tikrųjų, ta moteriškė, jinai nebuvo labai garsi. Jos didžiausias gyvenimo pasiekimas, kad jai pavyko gerai ištekėti vieną kartą už Google bendrai kurėjo Sergejaus Brino. Tai ir, nu, kaip sakant, sėkmingas ištekėjimas irgi neblogas pasiekimas gyvenime. Nu, jinai šiaip padaukatė, dabar jau pernai išsiskyrė jinai su to Sergejum Brinu, bet reikia manyti, kad biški gavo iš to kažkokios finansinės naudos. Tai ir kitas dalykas, aišku, vėlgi, jinai irgi yra iš Silicio slėnio ir jinai yra kinų kilmės ir čia turbūt ta kandidatūra Kennedy'ui jaunestam, jinai reikštų, kad va, būtent apeliuojamai aziečių balsus, kurie irgi galbūt vis, buvo link demokratų visada, ne, bet dabar turbūt labiau irgi abejoja, ypač dėl to, kad vis dėlto, taip jeigu kalbant apie visą, žinai, sisteminio rasizmo situaciją, ne, tai aziečiai turbūt yra labiausiai sistemiškai, jie labiausiai kenčianti nuo tų visų politkorektiškų normų, ne, nes kai tie visi universitetai, ne, pridaro visas tas taisyklės stojimo, kad jodaodžiam ir latinoamerikiečiam padėta, ne, o aziečiai, kurie kaip taisyklė geriausiai mokosi, ypač kas liečia tiksliuosius mokslus, ne, jie pagal tas kvotas, jie labai kenčia. Ir dėl to, iš tikrųjų, jiems irgi, jie, žinai, galbūt irgi nėra istoriškai linkę balsuoti už respublikonus, bet demokratų partija juos kuo toliau, tuo labiau irgi nuvilė. Ir dėl to tas pasirinkimas, jis, vat, kaip, tokiam Kennedy'ui, aziečiai yra. Yra vis dėlto tas silikono slėnio irgi balsai, kur irgi yra kaip ir demokratų rinkėjai, progresyvus viskas, bet jie vėlgi yra ir nusivylimo, daug nusivylimo tą demokratų partiją. Ir tikrai, ta prasme,
tai ten tie silicio slėnio balsai ir ypač tie silicio slėnio turtingųjų balsai, ne, jiems ten irgi daug kas nepatinka Bideno administracijoje, ypač iš tų reguliacinių iniciatyvų ir panašiai. Ne. Tai čia toks įėjimas, nu ir kitas dalykas, aišku, paprasčiausiai pinigai, ne, jinai ateina, kaip atsineša didelį kraitį į tą politinę santoką. Tai čia ir iš tikrųjų taip pat panalizuojant tą didelį paveikslą, šitas viceprezidentinis kandidatas Kennedžio pusėje, ne, yra vėlgi didesnė problema demokratams negu respublikonams, ne, nes vat jeigu būtų jis pasirinkęs tą Aaroną Rodgersą, ne, tai čia būtų galbūt ir Trumpui biški, žinai, labiau neramu, ne, kad iš jo daugiau balsų tas Kennedys jaunestysis paims. O vat su šita jis labiau vat parodo, kad jis labiau atsiriekinės Bideno ir demokratų balsus ir dėl to irgi yra, kaip sakant, jau vieša informacija, kad Bideno kampanija apie tai žino, tai supranta ir ten suformuota atskira komanda kovoti su Kennedžiu, ne tik su Trumpu, tai vienu žodžiu, kaip sakant, tos problemos Bidenui kaupėsi smarkiai šitokia. Tad, ką dabar pamiršau, ką toliau norėjau. Kokių klausimų dar turite? Ar jau perinam prie... Ne, nu tai aš manau, kad šiaip tai ta istorija apie tą nepartinį kandidatą yra įdomi, bet aišku, tik labai siauram ratui žmonių Lietuvoje, tai vis tiek manau, kad tamsta turėtume... Jinai šiaip lems, nes ir Kennedys jaunesnysis, ir tie dar du kraštutinės kairies kandidatai, Jill Stein ir tas Cornelis Vestas. Cornelis Vestas yra topinis, žodžiu. Jo, ne, jie tikrai atims vieną kitą balsą. Tai jie tenais, žodžiu, Genocide Joe balsų. Bet jų yra. Tai yra ženkli grupė ir jie tikrai tų balsų atiminės. Ir dėl to, kaip čia pasakos, ir dėl to vėlgi Bideno kampanija ir Bideno administracija turės daryti žestus tai, kaip sakant, pusiai, tuo jinai supykdydama kai kuriuos turtingesnius, ypač žydų kilmės donorus. Ir čia jiems sudėtinga ta padėtis. Aš iš tikrųjų nepavydžiu, kaip jiems sužongliruoti viską, žinai. Tai va, o dabar jo, reiktų tada vėlgi grįžti prie dramblio kambaryje, nes tas žmogus... Taip, dramblys kambaryje. Iš tikrųjų, neįtikėtina, kiek visokiausių trumpų YouTube'as ypatingai leidžia, nu, žodžiu, ten tų savo, sakykime, taip, reelsų storių pavidalų, visokių pro-trampiškų, nu, ir aišku, antitrampiškų, bet krūva ten visokių influencerių, pasisako ten apie Trumpą istorijas, kurių nieks negirdėjo, pavyzdžiui, šiandien ryte, atlikdamas rytinę meditaciją, klausiau, kaip, žodžiu... Čia tolėtė. Nu, ja, šito, nes čia tamsta pasakėte šitą, žodžiu. Kaip šitas UFC savininkas pasakoja istoriją, žodžiu, apie Trumpą, koks jis... The only fighter, žodžiu, tasme, ultimate fighter, warrior, žodžiu, ir kaip jis tik vieną kartą matė jį week, žodžiu, ir ten, nu, šeiminės netekties metu, žodžiu, nu, žodžiu, toks vyksta geras pumpavimas. Na, tai akivaizdu, kad Trumpo kampanija tikrai šiais metais jinai dirba gerai. Ten, jeigu 16 metais, kur laimėjo, tai buvo tikrai daugam netikėtumas ir šokas, ane? Dabar dirba gerai ir iš tikrųjų aš daug kartų minėjau tas taip, kaip jis susitvarkė su savo respublikono oponentais, tai buvo, nu, aukščiausia klasė, iš tikrųjų, DeSantis atėjo vat, prieš metus, jeigu jis atėjo su pinigais, su geru savo, nu, vėlgi, atsiprašau, už anglicizmą track record'u. Tai, o klausyk, minu, kaip dabar... Kaip čia lietuviškai track record'u? Nu, tiesme, istorija, kažkokia, žodžiu, sėkmės veiklos istorija. Gerbiamas analitikė, o klausimas, kaip baigėsi su Nikki Haley, žodžiu, ar jinai kažkur tai... Kol kas ne, bet va, apie tai ir pakalbėsime, ne. Trumpui dabar reikia, Trumpas dabar taiso tiltus, ne, su ypač, nu, su vis tiek yra ta kažkokia frakcija, ypač ta frakcija ir pinigų tų, žinai, tų žmonių gal toj frakcijoje ne tiek daug, bet ta prasme yra donorų ir intereso, ne,
kurie turi pinigų ir jie kažkokius dar turi svertus. Ir Trumpas akivaizdžiai taiso su jais tiltus. Trumpas irgi čia artimiausių metų turės didelį tą didelį renginį fondų rinkimo, kur su turtingais donorais ten Floridoje darys, kuris irgi bandys turbūt, žinai, kaip jis toksai labai mėgsta. Čia tas renginys, kur, aš man atrodo, per praeitoj kadenciją jis pasakė, kad, nu, aš žinau, jūs manęs nemėgstat, bet jūs mėgstat pinigus ir aš jūs pinigų neapmokestinsiu, o jūs žinot, kas apmokestins. Čia tas, jo. Taip, iš tikro netgi buvo jis labai daug kartų grasino, kai dar Nikki Haley dar laikėsi kovoje, ne, ten prieš New Hampshire, jis ten iš jo kampanijos jo grasinimai tiems donorams. Viskas, jūs, jeigu, kaip sakant, nepasitraukėt, nepriverčiat Haley trauktis, trukdot mums konsoliduotis partijos ten viską, tai jums jau durys užvertos. Bet dabar pasipylė pranešimai, kad ten tie patys Haley donorai, žinau, visos tos kampanijos Amerikoje, jos turi sąrašus, ten kas kur ką aukoja. Tai dabar visi tie Haley donorai gauna yra užtvindyti Trumpo kampanijos prašymais, bet iš tikrųjų, žinai, aš tai pasakyčiau, tai yra ir geras dalykas, nes vėlgi, tai reiškia, kad Trumpo ta kampanijos siekis konsoliduoti bendrai visus respublikonų balsus, o būtent, kaip sakant, neleis, bet privers tą jo kampaniją, kai kur, žinai, tais klausimais nepataikaut per daug tai savo, žinai, izoliacionistiniai baziai su tais visais, sakykime, kai kuriom jau ir atvirai kvailom idėjom, ne, ten, kad ten mes iš viso užsidarom ir nieko nedarom pasaulyje, ne. Ta prasme, tai būtų atsvara, ne, kad jis turi kažkiek ir tų balsų surinkti, ne, ir ypač pinigų iš jų surinkti, ir jis tai daro. Ir netgi, žinai, čia mes dekartą minėjom tas toksai žymus, nuo sen, ta prasme, garsus respublikonų senatorius Lindsey Grahamas, kuris yra, nu, dar tos, sakykime, senojo respublikonų establishmento atstovas, bet tas, kuris vėlgi, kuris nespjaudo į Trumpo, stengiasi, kaip sakant, kažkokį priejimą su juo išlaikyti ir santykius, tai jis, vat, čia jau prieš kurį laiką jis privertė, ne privertė, bet jis pardavė tam Trumpo idėją, kad, nu, dėl tos pačios pagalbos Ukrainai, kad jis savo tuose raliuose, ne, savo renginiuose, nu, tai yra, atsiprašau, vėlgi, lietuviškai jie neraliai, bet, nu, savo tuose kampanijos renginiuose, kad jis nesakytų, kad mes iš vis necentome, kad jis sakytų, kad bus apiforminta Ukrainai beprocentinė paskola, kurią galima bus nubraukti, bet ta prasme, kad tai bus paskola, ne, kad nebus taip, kad mes duodame pinigus, o paskui Ukraina apskritai apsisuka ir kur nors dar su kitais susideda, ne. Tai esmė tame, kad, nu, tai yra tas pats, kas parama, ne, bet realiai tai yra lengviau parduodama tai maga, žinai, tam bazinė maga rinkėjui. Tai Trumpas, tarp kitko, kai kuriuose renginiuose jau taip yra kalbėjęs, ir čia, žinai, dėl to labai irgi supyko dar irgi tas pats Takeris Kalsonas, jis ten irgi piktinos Twitteris, sako, čia tas Lindsey Grahamas bando Trumpą priversti kažkokias nesąmonės, ne, bet iš tikrųjų tokie, žinai, vyksta tokie, kaip sakant, pabandymai, kas akivaizdu, kad Trumpas yra visai racionalus politikas ir jis dėl to bando, žinai, jis supranta, kad rinkėjams, nu, rinkėjams labai, labai sunku dabar parduoti jav dešiniam rinkėjui tą poziciją, kad mes čia eisim tvarkyti Ukrainos reikalus. Bet jis kartu, žinai, jis sugeba tai pasakyti, kad mes čia America first, bet sugeba nepasakydamas iki galo, kad mes čia apskritai užsienyje ten nieko nedarysim. Ir paskui, žinai, dėl to man net buvo labai pikta, kad paskui, žinai, kai tas pats Lindsey Grahamas prieš porą savaičių buvo į Ukrainą nuskrydęs, ane, tai vėlgi iš tų ten Never Trump ir iš visų, ir ypač iš ten, dar net iš pačios ukrainiečiškos pusės. Va, žiūrėkit, koks svoločius jis irgi balsuoja ten prieš senate paramą, o dabar važiuoja. Tai, nu, bet ant tiek žmonėms nesuprast, kad toks Lindsey Grahamas, ane, jis dar, kaip sakant, savo aukodamas interesus, jis bando ieškoti būdų, kaip tą dalyką parduoti tai akivaizdžiai Amerikos rinkėjų bazai, kuriai tas dalykas akivaizdžiai nusibodo, nesvarbus. Nu, tas nėra gerai, bet tai, kai tai žmogus dar kažkokį bando ieškoti sprendimų, o ant jo dar pila purvą, nu, tai, nu,
žinai, tokie, kaip čia pasakius, tokie aršus, žinai, kovotai, jie, nu, tik tai žalą daro, nes, o kas bus, kai Trumpą išrinks ir jeigu nebus, va, šalia jo tokių kaip Lindsey Grahamas, ne, nu, tai čia iš tikrųjų reikia pagalvoti, kaip čia pasakius, tai, kad dauguma respublikonų dabar skeptiškai tą paramą žiūri, nu, tai jau yra įvykęs faktas, ne, kad kaip tai įvyko, nu, tai čia galima ginčytis, bet tai yra įvykęs faktas, dabar reikia, žinai, galvoti, kaip su tuo gyventi ir kaip, žinai, ieškoti, ta prasme, taip, reikia ieškoti, kaip tiesti iš naujo tiltų su ta, tarkim, jau numigravusią į visiškai izoliacionistinius vandenis respublikonų dalim. Čia yra faktas, jie bus, jeigu Trumpo administracija bus, tų balsų bus administracijoje ir su jais reiks kalbėtis, ir su jais reiks išsiaiškinti, ko jie nori, ne? Tai čia vienas dalykas, nu ir dar pabaigiant, vat, tą temą irgi, nu negalima apeiti, dabar jau irgi viešai patvirtintų dalykų, kad šita administracija, nu, irgi akivaizdžiai neleis Ukrainai laimėti, ne? Tas buvo akivaizdu, kai Financial Times čia prieš gerą savaitę išspausdino tą informaciją, kurią paskui dar daug kas bandė neigti, kad čia kažkoks feikas, išspausdino tą informaciją, kad Jake Sullivanas nuskridęs į Kievą įkalbinėjo ukrainiečius nebeatakuoti Rusijos naftos perdirbimo pajėgumų. Paskui daug kas bandė neigti, kalbėjo, kad čia nėra ir negali būti taip tokių dalykų, bet paskui vat, čia jau praeitą savaitę Zelenskis nuskridęs Vašingtone taip faktiškai patvirtino. Jis pasakė, kad taip, administracija neigiamai žiūri į mūsų atakas ten Rusijos. Tai čia, nu, čia yra patvirtintas faktas, čia jau iš paties Zelenskio yra patvirtinta, kad šita Bideno administracija akivaizdžiai nenori kažkokios eskalacijos ir ieš, nu, tikrai šiais metais rinkiminiais bus stengiamasi viską, kad viskas vyktų Ukrainoje, nes supranti, vat, kol Ukrainoje viskas vyksta, tai ten viskas tvarkoj. O jeigu Rusijoje, ten, tai ypač jeigu ten vat, kažkur dar naftos pažeidžiami ten tie dalykai, nes aišku, daug kas ten kėlė klausimą, kokiu būdu, žinai, nes nu, ten tipo, ta oficiali priežastis neva tos atakos galėtų pakelti naftos kainas, ne? Tai daug kas ten irgi nesuprato, kokiu būdu į perdirbimų gamyklą galėtų pakelti naftos kainas, nes, žinai, nu, tipo, nafta tai lieka, ne, tai ne, kaip tik atsiai turėtų pikti, bet, na, iš tikrųjų, naftos rinka yra sudėtinga, ta rusiška nafta, jinai nebūtinai bet kas ją gali perdirbti, ne, ir dėl to, jeigu ten trumpuolui, jų laikotarpiu susirado kažkoks trūkumas perdirimo pajėgumų, tai A, nėra taip, kad ten kažkur staigiai jie galima kitur eksportuoti, nėra ten tų kitur specifiškai tokios naftos perdirimo pajėgumų ir susidaro galbūt poreikis tų produktų, tada importuojama iš kitur, tada kitur kyla paklausa ir kitur pakyla kitos naftos kaina. Nes reikia dar prisiminti, kad rusų šiaip, nu, ta nafta yra užkepinta, ta jos kaina už $60. Nors, aišku, ten tas kepinimas, jis ne visada suveikia, nes tas kepinimas veikia tik tais atvejais, kai tos kompanijos oficialiai ten tą rusišką naftą perka, naudodamasis kažkokios vakarietiškų kompanijų, ar tai draudimo, ar tai transportavimo paslaugomis, bet ten visokių būna variantų, čia nenagrinėsim, bet iš tikrųjų, kada nors aš galbūt net savo podcast padarysiu ten tokią detalesnę laidą, nes yra va, būtent daug nesupratimo. Tarkim, šiaip Amerikoje, jo, tas naftos gavybos pajėgumų augimas Amerikoje, jis dabar muša visus rekordus, ne? Ir eksportas auga. Ir šiaip galėtų ir dujų aukti, jeigu Bideno administracija leistų statytis tos naujus terminalus eksporto. Bet vėlgi, tarkim, daug kas nežino, tarkim, ten, kur Teksase išgaunama tą naftą, ne? Kalifornija niekad, nu ir vakarinė ją pakrantė, niekad neperka Teksaso naftos, nes tiesiog nėra jos kaip A, fiziškai pergabinta, ne? Nes tiesiog nėra jokių naftotekių ir B, vėlgi, tos perdirbimo gamyklos Kalifornijoje, jos nepritaikytos teksasiečiškai naftai, ne? Ir aišku, viską būtų galima įspręsti, bet
bet dabar vėlgi ideologinis dalykas, dabar apskritai investicijos į visą naftą atrodo, yra paskelbtos, kad čia nuinantis dalykas, nors vėl bet koks mąstantis žmogus pasakytų, kad niekur ta nafta daug dešimtmečių dar nenišnyks, čia yra klėdėsiai, bet nu, čia nesiplėsiu tą temą, čia bus papildomų šitą epizodų, apie tai pakalbėsim, bet faktas yra tas, kad iš tikrųjų Bideno administracija kiša pagalius ir ratus ukrainiečiams, jie nenori jokios eskalacijos, nenori jokių net nedidelių sukretimų naftos rinkoje, nes reikia prisiminti ir tai, kad kaip demokratų partija išsigelbėjo per paskutinius kadencijos vidurio rinkimus 22-aisiais, nu čia jau prieš pusantrų metų, ne, tai jie ištratino pusę Amerikos strateginio naftos rezervo. Taip, tiesiog numušė prieš rinkimus grinai, numušė pusę, o tas rezervas yra didelis. Jis yra strateginis dėl to, kad jis yra strateginis, kad ten ekstra atvejams, o šiaip, kad rinkimus vietinius laimėtai nėra kažkokis force majoras, ne? Čia irgi, tai būtent, kad sumažino pusę ir taip ir nepapildė, taip ir liko dabar pusiau ištuštinti tie strateginiai naftos rezervai Amerikos. Ir akivaizdu, kad šita administracija dabar nenori, žinai, tokios situacijos, kad vėl reiktų visai ištuštinti iki galo tos naftos rezervus, ane, prieš rinkimus, o Amerikos vartotojas labai jautrus naftos kainai, nes ten Amerikoje ar tai netrigubai, žmonės tiesiog vidutiniškai ar netrigubai daugiau važinėja. Visi ten, žinai, gyvena toliau ir, ta prasme, visi, nu, ten Amerika vis dar yra priemiesčio Amerika, daugeliu atveju ir ten žmonės gerokai toliau važinėja, gerokai talpesniai, nu, galingesniais automobiliais ir ten tas visas perėjimas elektromobilių, jis stringa akivaizdžiai. Ir nors kalbant vėlgi apie tą priemiesčio Ameriką, čia irgi neišsiplėtosiu tos temos, ne, bet viena iš tų irgi temų, kurios Amerikos viduje labai žaidžia dabar, ne, yra tai, kad šita administracija vėlgi bando netgi federaliniam lygmenį pakeisti tuos, na, angliškai vėlgi vadinasi zoning requirements, nu, tuos kaip municipalinės valdžios, ne, kaip jos skirsto aplink miestų sklypus, kad būtų daugiau skiriamas sklypų, kad sudarytos būtų kuo sunkesnės sąlygos skirti naujus sklypus privačių namų statyboms ir statytų daugiabučius. Žinai, tai čia vėlgi, tai dešiniai Amerikai, nu, tai čia irgi yra, nu, ta prasme, peilis, kad Amerika yra kaip Amerika, vidurinės klasės Amerika, tai yra priemiesčių ir vienos šeimos būsto Amerika. Tai taip, nu, visada buvo, ne? Tai nėra daugiabučių Amerika. O Bideno, va šita tvarumo administracija nori Ameriką irgi padaryti daugiabučių Ameriką ir tas irgi labai, labai ta dar kiek likusi tos senosios viduriniosios klasės, bet nyksta, tas labai įstumė vis į respublikonų pusę ir tas be abejo bus, bet čia vėlgi nesiplėsime apie tai, bet čia dar vienas iš tų dalykų. Tai tada, žinai, baigiam turbūt šitos administracijos einamus reikalus ir jo, pereinam, vat, kaip jau žadėta, nepaliksim gerbiami žiūrovai, jis ir be dramblio kambaryje, arba kas ten vadina oranžinių orangutangų. Ar... Nu, dabar jau mes lauksim iš šitą, iš Forever Trumperio, žodžiu, labai subjektyvios, žodžiu, analizės. Sulaukiame. Bet, nu, žinai, Trumperis, ne Trumperis, bet žinai, jis, nu, reikia pripažinti, kad žmogui kažkas duota ir sėkmės faktorius, ne? Kad kiek ant jo bandoma, žinai, visokių užpalimų, jis kažkokiu būdu randa. Jis, vat, kaip palaiminga žvaigždė gimęs, jis visada kažkur išsisuka ir išsivinioja. Ir aš įsivaizduoju, ant kiek bjauru yra tiems visiems, ant kiek piktai yra visiems ten jo priešininkams, tiems jo nekentėjams, kurie akivaizdžiai ten galvoja, čia kaip, žinai, būna animaciniuose filmuose, kur būna koks nors blogas, ten koks nors vilkas ir geras zuikis ar kažkas tokio. Ir tas blogietis visai bando kažką daryt, o tas gerietis kažkokiu būdu viską apsuka aplink. Tai čia taip ir su Trumpu gavosi, kad čia viena iš tų bylų, kur jau, žinai, tie visi jo heiteriai jau atrodė
jau čia jau pričiupsi mane. Ir čia kiek to buvo džiūgavimo, kad va, bankrutuoja, jau čia bus konfiskuotas turtas, viskas. Čia kalbam apie tą bylą civilinę, kur jam ten bemaž pusę milijardo priteisė už ten tą neva neteisingai įvertintą jo turtą. Mes čia kažkiek minėjom, bet jo, čia, kad buvo priteista ir jam jau praeitą pirmadienį, 25 kovo, su jo terminas, kada jis turėjo arba sumokėti ten tą sumą, arba, nu, arba jeigu apeliuot, tai reikia sumokėti ar tai 120% nu, gaut laidavimą, nu, bondą, 120% tos sumos, tai ten jau virš pusės milijardo gavos ir jis akivaizdžiai tiek kešo neturėjo, nu, ta prasme, grinųjų pinigų. Ir ten jau buvo džiūgavima, ten ta, net ta prokurorė, ne, jinai ten pas save, ten Twitter'e vis, kaip sakė, nes ten sulik kiekvieną dieną ten dar palūkanos kaupėsi ten virš 100 000 ir jis, jinai su kiekvieną dieną, nu, periodiškai pas save Twitter'e ten vis tą sumą ten postindavo, ten tiesiog skaičių ir kaip, ir akivaizdžiai ten sakė, jo, bus, konfiskuosim čia viską, žinai, turtą ir ten jau ta visa leftistinė žiniasklaida, visi ten tie, nu, leftistiniai humoristai, visi, jie ten, žinai, nu, laižėsi, vat, kaip čia bus ten tas, jie teis policija konfiskuot Trumpo bokštus, kaip ten bus Marolago atimtas, kaip ten viską, jau buvo visi, žinai, pasiruošę, vat, o dabar jau pričiupa mane. O ką, tai galiausiai Trumpas su apeliacinio teismo pagalba pasiekė sprendimą, kad jam bemaž trigubai sumažino tą sumą. Padarė 175 milijonus, kurias jis pasižadėjo sumokėti ir bus svarstoma apeliacinio teismo ir labai tikėtina, jau vien pagal tą, kad jam iškart sumažino ten tą laidavimo sumą, labai tikėtina, kad jis apskritai tą apeliaciją laimės, nes nu, aš dar pakartosiu, tai yra visiškai beprecedentinis dalykas, toksai dalykas, tokiuose bylose, kur yra, nu, grinai, va, tokie turtiniai santykiai, ne, kažkoks skolintojas, skolininkas, tai jos, jeigu ir nueina į teismą, tai tik tais atvejais, kai kažkas būna nukentėjęs, ne, šito atveju, čia vyko, apskritai, ten tie skolinimais vyko prieš keliasdešimt metų, visi buvo patenkinti. Dabar aš irgi pakartosiu tos anos pusės argumentą. Nu, bet sako, pasakykim taip, jeigu jis vis tiek kažkaip ten išpūsdamas tą turto vertę, ne, susimažino palūkanas, jis vis tiek neteisėtai praturtėjo, jis tiesiog įgijo neteisėtą konkurencinį pranašumą, vat kiti, žinai, daugiau turėtų mokėti, jis mažiau, tai čia vis tiek, nu, neteisėtas praturtėjimas, čia vis tiek blogai yra. Bet čia, nu, šitoj vietoj reikia pasakyti. Kai vyksta, nu, tarp tokio, jis vis tiek stambus NT vystytojas buvo, ne, ir tai čia kiekvienu atveju, čia yra, nu, čia yra grinai verslo reikalas, verslo derybų klausimas, kokiom palūkonom skolinimasi, ir dėl to turto, tai netgi kiekvienas, nu, iš mūsų, žinot, jeigu tu eini skolintis kažkokiam namo statybai, dar kažkam, tai tu su banku kažkiek dėriesi, tu ten vienas bankas ten tokią maržą, kitas tokią, ne, tai čia net privatus asmuo yra dėrybų klausimas su banku. Kur jau kalbama apie stambesnius, tai ten būna, aš neabejoju, kad ten tie stambus vystytojai, jie tikrai kiekvienas turi atskirą, kaip sakant, ryšį su banku ir visi ten derasi dėl tų klausimų, ne, ir galiausiai bankai turi ištisus rizikos vertinimo departamentus, yra ištisa industrija turto vertinimų, yra visi tie dalykai, ir čia yra visiškai verslo santykiai, ir čia teisės kažkoks pažeidimas gali būti nagrinėjamas tik tuo atveju, jeigu kažkuri pusė jaučiasi nukentėjusi. O visuomenės intereso kištis į tokius verslo santykius, kai abi pusės yra patenkintos, nu, čia absoliučiai nėra jokio visuomenės intereso. O ir galiausiai čia buvo būtent tas ir yra įrodymas, kad pati ta prokurorė dar savo, o kaip dar kartą pakartosiu, jungtinėse valstijose, valstijos ten ta generalinė prokurorė ir ten tie apygardų prokurorai, tai yra politiškai renkami pareigūnai. Jinai yra iš kraštutinės kairės, jinai dar net prieš įstodamą į demokratų partiją buvo kažkokio ten dar kairėsniai, ten kažkokia smulki yra working families partija, nu tai ten jau, žinai, hardkorinis komunizmas, tai jinai savo rinkiminėje kampanijoje yra vaizdo įrašai, kalba, kad jinai pasodins Trumpą, kad tuo metu dar, tai vyko dar prie Trumpo administracijos, tai jinai ten, šita administracija yra
to male, to pale and to stale. Nu, tai per daug išbliškusi, nu, tai čia, žinai, vėlgi, į kitą pusę tai būtų atvirai rasistinis, ane? Nes, kad, nu, tipo, va, čia šitą administraciją per daug balta, per daug vyriška ir per daug, nu, užsistovėjusi, ane? Nu, tai, grinai, toks rasistinis, seksistinis pareiškimas, nu, ką tai turi bendro, ne? Ir taip, jinai įvykdė tą savo pažadą, jinai, ta prasme, ieškojo prie ko prisikabinti, nerado, tai žiūrėt, sukurpė tokią bylą, ne? Ir jinai, nu, kaip sakant, surado tokį teisėją, tas teisėjas ten irgi tos bylos buvo frikas, ir ten net nereikėjo jokių prisiekusiųjų tokiai civiliniai bylui, ir, nu, priteisė jam ten vos ne pusę milijardo. Nu, ir galiausiai, dabar, žinai, akivaizdu, kad apeliacinis teismas arba tą nuosprendį šis panaikins, arba bent jau jį sumažins kartais, ane? Ir vienu žodžiu, Trumpas čia išeis vėl laimėtojų. Tai vienu žodžiu, tiek ir baigiam apie šitą bylą, kad šitoj, kaip sakant, nepavyko. O kas Trumpui dar geriau pavyko? Ai, nu, pala, čia pabaigsim. O kas nors jam nepavyko? Čia mūsų heiteriai vis tiek klauso. Ne, nu, aš pakalbėsiu apie tai, kas... Bet tai tas dalykas pavyko, ne? Ta prasme, dabar dar, žinai, pusiaukelį, bet bus apeliacija. Jis tikrai, jeigu ir turės kažką mokėti, tai gerokai mažiau už tą bylą. Dabar grįžtam prie dar vienos bylos, taipogi New York'e. Dar jau visi pamiršom, kad buvo ir tokia pati, ne, chronologiškai man pati pirma buvo byla, kuri irgi Manhattano apygardos prokuroras Alvinas Bragas, jam sukurpė bylą iš tos dar istorijos, kaip jis kažkada, dar irgi kokiais 2005 metais, turėjo romaną su tokia, nu, fogeriuko mėgiamų filmų žvaigždė Stormy Daniels, jo viena iš top 5, ir fogeriukas plakatą turi dar namį. Tai šita turėjo romaną, tas romanas baigėsi ten, ne, jis... Nu ir viskas, vėlgi abi pusės buvo patenkintos, bet tada jau, kada ten prasidėjo 2016 metų rinkiminė kampanija, jis jai sumokėjo, pagal, tai vadinam angliškai, non-disclosure agreement, tai, nu, neatskleidimo ten tą susitarimą, jis jai sumokėjo 130 tūkstančių, kad jinai nekalbėtų, ne? Nu tai aišku, jis slapta sumokėjo, bet ta moteriškė, kaip sakant, jinai kažko, nu, žinai, jai... Jis pasiskaičiavo, kad čia maži pinigai, come on, 130 tūkstančių. Nu, aš manau, jinai tą dalyką yra užpigiau daręs, bet nesam. Tai jinai jo pasiskaičiavo, kad galima ir daugiau užsidirbt. Nu ir ką, susirado jinai advokatą ir ten pradėjo viešinti, jinai pradėjo tas... Reiktų dar papasakoti, su to advokatu irgi ne visai susijusi, bet fantastiška istorija su to advokatu gavosi. Tas jos advokatas, Michael Avenatti toks buvo, toks naglas, bet jis toks iškalbus, žinai, viską, lindo per visas televizijas, kalbėjo, kaip jis, čia buvo kokie 2017-2018 metai, kai buvo Trumpas valdžioj, jis lindo per visas, ten jis neišlyzdavo praktiškai iš ten CNN, iš MSNBC eterio, kalbėdavo jis naglai ten, varė tas, kažką ten tie visi demokratai pradėjo jį žiūrėti, galvojo, o, čia mes turime gerą medžiagą, ne? Čia bus mūsų galbūt ir naujas lyderis. Jį pradėjo įtraukti visus tos, žinai, 20-ųjų kandidatų, žinai, sąrašus, jau ten, jau kai kas jau prezidento posto ten matavo tam advokatui Michaelui Avenatčiui, ne? O paskui paaiškėjo, kad ten tiesiog visiškas sukčius buvo, kad jis buvo... Visiškai kitoj byloj šantažavo kitas kompanijas, dar kažką. Jį nuteisė, jis galiausiai iškeliavo į kalėjimą. Paskui jis paaiškėjo, kad jis net pavogė pinigus iš tos pačios Stormy Daniels. Nu, bet čia nesvarbu. Bet galiausiai, grįžtant dabar prie Trumpo, kaip buvo tas Alvinas Bragas, kokį surado kaltinimą? Jis surado kaltinimą tokį, kad neva tai sumokėdamas jai už tą tylėjimą, Jis sumokėjo iš asmeninių pinigų, ne? Jis neva pažeidė federalinį rinkimų finansavimo įstatymą. Nes jis turėjo tai apiformint, kadangi tai galėjo būti susiję su 2016 metų rinkimų kampanija, ne?
Tai galėjo būti surinkimai susijusios išlaidos, tai tas, tie pinigai turėjo matytis, žinai, nu, ten, kaip rinkimų kampanijos ten sąskaitos ir visur kitur. O to nebuvo iš asmenių, reiškia, čia toks nusikaltimas, bet čia vėlgi kyla klausimas. Tai šitas finansavimas jau yra federalinis, čia ne jo jurisdikcijoje, ne, čia ne New Yorko. Tai jis ten dar kažkaip suvarė dar papildomą loginį, nesupranti, ir kitas dalykas, vėlgi, teisė yra toks dalykas precedentai, ne? Kad, reiškia, toksai vieną kartą labai panaši byla buvo. 2008 metais buvo toks demokratų kandidatas, kuris turėjo meilužę ir jo donor, ta prasme, jis norėjo, kaip sakant, kad jinai tylėtų, bet nenorėjo štai mokėti iš savo pinigų, tai buvo taip, kad jis ten susitarė su donorais, tas demokratas, Jonas Edwardsas, man atrodo, 2008 metais, kad jo donorai sumokėjo tą užtylėjimą, tą jo meilužiai. Nu, aišku, paskui viskas išaiškėjo ir buvo bandomas įsteisti, bet tada jau federalinis prokuroras, ne, ir žinai, koks juokingas yra dalykas, kad tas federalinis prokuroras, kuris iškėlė tos kaltinimus tam Jonui Edwardsui, žinai, kas jis buvo? Ogi Jackas Smithas, tai yra tas žmogus, kuris dabar turi Trumpui federalinius kaltinimus. Bet buvo, gavosi taip, kad tas Jackas Smithas tą federalinę bylą pralaimėjo. Ta prasme, galiausiai ta prasme, viskas pralaimėjo. Ir reiškia, federalinių, kadangi toks yra vos ne viens prie vieno precedentas, ane, tai joks federalinis prokuroras jau tokios bylos prieš Trumpą nekeltų. Nes čia dar, supranti kaip... Čia dar jo, to Jono Edwards atveju, tai ten dar buvo aiškesnė kaltė, nes jis ten prašė savo donorų, jis ten dar kažką, o tai, nu ir vienu žodžiu, bet kuriuo atveju, precedentas yra toks, kad teisme buvo sužlugo ta byla ir po tokio precedento nieks federalinės bylos nekeltų Trumpui tokiu atveju. Tai tas Manhattano prokuroras, Elvinas Bragas, Manhattano apygardos prokuroras, jis dar sugalvojo, kad kažkokiu tai būdu tai, kad, nu, dar kažką pritempė, kad jis ten pažeidė tą federalinį įstatymą, tai ne tai, bet jis, kad kažką tai ten savo sufalsifikavo valstijos įrašus ten suvokėdamas ten tą, nes šiaip pats NDA, pats vėlgi neatskleidimo susitarimas, jis yra irgi visiškai legalus ir Amerikoje labai populiarus, ten kompanijos asmenys ten, dieve tu mano, ten tik ir pasirašinėja, ten vėlgi tie lojerių didelis biznio dalis yra visi ten tie NDA, nu ta prasme, tai yra standartinė verslo praktika, ten tokio masto, žinai, verslininkai kaip Trumpas ten šimtus ten tų NDA pasirašinėja, čia kasdieninis dalykas. Tai čia vėlgi nėra jokio kriminalo, bet vienu žodžiu tas Elvinas Bragas kažką ten datempė, nu ir jis pateikė tą bylą, ir tai dabar vat balandžio mėnesį prasidės šita byla su tuo, ir vėlgi bet praktiškai yra akivaizdu, kad jinai subirės. Jinai iš vėlgi jinai vos ne dar silpnesnė negu ta byla dėl to turto vertinimo. Tai aš nežinau, supranti, kaip čia pasakius, žmonės mane kaltina, kad aš čerdydinu už Trumpą. Nu, tai aš ne čerdydinu už Trumpą, bet šitokie metodai, bandymai susidarot, Trumpui nu, tik padeda. Čia aš nesuprantu, kaip tie žmonės nesupranta, kad jeigu tu, vat, kad ir blogo politiko, ne, nu taip, populisto, ten dar kažko viską, bet jeigu ant jo meti kažkokius feikinius, sufabrikuotus kaltinimus, vieną po kito, nu, tai akivaizdžiai supranti žmonėms, akivaizdžiai nuteikia ir galiausiai... Panaudokim netgi, gerą lietuvišką žodį, backfire'ina. Arba, kaip sako lietuviai, lazda iššauna kitų galų. Kitų galų. Galiausiai supranti, net tie visi Trumpo vidiniai priešai Respublikonų partijoje turi gint. Galiausiai net, nu supranti, ten, jeigu pradeda taip kištėsi verslo santykius, ane, tai čia bendrai kenkia visai verslo aplinkai New Yorko valstijoje, kuri ir šiaip, kaip ir visos tos demokratų valstijos, ane, jos praranda verslus Teksasui, Floridai, kur Respublikonų valstijos jos žymiai, kaip sakoma, palankesnės. Ane, tai šiaip, nu, tai yra, ne, tai neatstovauja, žinai, visuomenės intereso. Žinai, visa ta prasmė Amerikoje tų renkamų valstijos prokurorų, ne, ar apygardos, ar valstijos generalinės prokurorų, visa esmė yra tame,
kad ta prasme žmonės balsuoja ir tikisi, kad visuomenės interesą atstovaus geriau. Bet šiuo atveju tas politinis susipriešinimas dėjo iki to, kad tie, jie ne visuomenės interesą, jie politinį interesą atstovauja, grinai politinį ir akivaizdžiai tai atstovauja ir akivaizdžiai bando pataikauti šitai administracijai ir akivaizdžiai dargi ir buvo užfiksuoti vizitai tiek ten tos Džordžijos prokurorės, tiek šitos New Yorko, net ir Baltuosiuose rūmuose bendravimas, tai, kaip sakoma, taip ir gaunasi, nu, o dar iš, tai vat, žinai, ir jeigu būtent būtų labiau koncentruojamas į Trumpą kritikuotų už tai, kas yra kalt, pavyzdžiui, jis iš tikrųjų padarė vieną tokį labai pobjaurį 180 laipsnių apsisukimą, kad respublikonai ir Trumpas ilgą laiką aiškino, kaip čia tik to, kas greuna Ameriką, jaunimą atvirkina ir visą kitą. Nu, tai galiausiai buvo ten senate, ar tai savo rūmose ten jau priminėjo tą įstatymą. Ir galiausiai paskutinę minutę Trumpas ir ten aršiausiai pro Trumperiai apsisuko ir sako, ne, blogai čia dabar draust tik to, nes čia supranti visas kitas, čia jau Bideno administracija visus kitus socialinius tinklus kontroliuoja, tai ne, tik to, ko jau nebedrauskime. Nu ir čia, aišku, vėlgi, kaip visada tokiais atvejais ten išlindo Takeris Karlsonas, kuris irgi pasakė, čia ne apie tai, kad kiniečiai ten akivaizdžiai tvirkina jaunimą. Nors šiaip, iš tikrųjų, tarkim, pavyzdžiui, tas pats Ronas DeSantis, ne, pas save Floridoje kita linkme eina. Jis, ta prasme, eina ta linkme, kad jaunimui reiktų vis dėlto apriboti prieigą prie socialinių tinklų, nes, nu, iš tikrųjų, tai, kas vyksta tokiuose TikTokuose, tai ten yra jaunimo, kaip sakant, koncentruota jaunimo dūdinimo tvirkinimo. Naftalininis Mindaugas dabar ištoja ir dabar jau duos moralizavimo. Taip, čia bus, kaip sakant, taip. Auklėjimo dalis. Tai va, Trumpas padarė šitokį 180, ne, nu, 108 laipsnių apsisuko kampu ir dabar jau jis prieš tą pasisako. Dar toks juokingas dalykas per Velykas. Tai, bet nu, iš vienos pusės, žinai, čia va, kaip kokia komiška padėtis Amerikoje, kad prieš Velykas Bidenas paskelbė Velykas transgenderių ir nebinarinių, nepamirškime, ir nebinarinių matomumo dieną. Trumpas pradėjo pardavinėti Biblijas po $60 ir sako, čia mano mėgėniausia knyga. Tai, nu, čia, žinai, iš abiejų pusių tokie komiški, ne, komiški dalykai, bet nu, tokia dabar yra Amerika. Tai ar jau užsisakėt Amazonė, žodžiu, šitą knygą? $60, brangoka. Brangoka, Biblija, nu, bet... tik bet taigi, relikvija. Ne, tai, nu, čia, aišku, vėlgi, Trumpo remėjai rems, nes rems Trumpą. Nu ir geriausia, aišku, Trumpui naujiena, kur iš vis jis buvo pačiešitas, kad ta jo įkurta, kaip prisimenam, paskutiniam jo kadencijos dienom, jau po tos sausio šeštosios perversmo, po šito sausio šeštosios vadinamojo perversmo, Trumpas buvo pašalintas iš visų soc tinklų, nu ir tada jis įkūrė savo socialinį tinklą Truth, tiesa, irgi, Truth Social, ir įkūrė, ir ten, aišku, to tinklų mažai kas naudojasi, išskyrus tos, kas nori Trumpą sekti, bet jis toks buvo, ir galiausiai jie iš tikrųjų gerai išlaukė, nu, aišku, ten visokių ten buvo tų dalykų, ne, bet jie išlaukė, ne, kas vėlgi seka, kas vyksta akcijų rinkose, viskas, dabar vėlgi optimizmas grįžo 2021-ieji, visi vėl pila pinigus, viską. Ir čia jie gerai išlaukė ir užtaikė, čia neseniai dar vat, prieš porą savaičių IPO padarė tokia kompanija Reddit. Irgi panaši, nu, tokia biškiai nišinės toks socialinis tinklas, nežinau, kas naudojasi, nes naudoja. Ir vėlgi, kadangi grįžo į akcijų rinkas 2021-ieji, jis buvo fantastiškai sėkmingas tas IPO, tai ką, ir užtaikė ir Trumpo, tas Truth Social irgi, nu, ten ne visai buvo IPO, čia paaiškint gal tą techninį skirtumą, jis buvo kaip o spekas, tai spekas yra toks kaip o IPO tipas, kai kažkokia kompanija egzistuoja
Viena kompanija, jeigu nori eiti biržą, bet nenori per tą visą sudėtingą IPO procesą eit, kur yra, kaip čia pasakius, ten yra tokia monopolija kelių ten investment bankų kaip Goldman Sachs ar panašiai, tai gali jie susirast kažkokį special purpose acquisition company, tai yra specialios paskirties įsigijimų kompanija, kur kažkokia pinigų valdytojai jau yra subūrę ir jie jau įsiregistravę biržoj ir tada tos kompanijos susijungia ir ta kompanija automatiškai kaip ir atsiranda biržoj, nedarydama to oficialaus IPO. Tai vat šitą praeitą savaitę, vat kaip tik po to apeliacinio teismo sprendimo, Trumpo tas įvyko speko susijungimas, mergeris, susijungimas tos Trumpo kompanijos su ta jau biržoje registruota kompanija. Nauja kompanija biržoje atsirado su to tikeriu, nu, biržo simboliu DJT, kaip Donald J. Trump. Ir jinai, kaip sakoma, irgi tas speko, nu, pseudo IPO, irgi labai pavyko, jinai ten pačią pirmą dieną ar ten nedvigubai pabrango, nu, biškiai, aišku, aš dabar iškart pasakysiu, kad tie žmonės, kurie nepatyrė biržos, aš siūlyčiau tokių kompanijų nelies, nes ten tas volatilumas, jis yra kosminis, ir ten yra, ir šiaip jau tas truth social iš tos fundamentalios verslo pusės, jis yra bevertis, taip jau, jeigu įmant iš tos, grinai, jeigu, vat, žiūrint, ten jie ten turi, ar tai 3-4 milijonus pajamų ir 50 milijonų nuostolio pernai ten turėjo. Ir ten tu vartotojai mažai, bet čia šiuo atveju kalba eina vėlgi. Tos akcijų rinkose būna taip, kai visiškai tie fundamentalūs rodikliai ir akcijų vertės išsiskiria. Ir ypač šiuo atveju, kai tiesiog daugelis to Trumpo remėjų gali tiesiog taip pirkimą tų truth social akcijų gali vertinti kaip po paramą Trumpui, kas šiuo atveju taip ir gaunasi, nes Trumpas turi ar tai ten, nu, didžią dalį akcijų ten to susijungusio. Jis, aišku, įdomus, vat, yra dalykas, jis, aišku, negali paprastai tokiais atvejais, ne, ten tie savininkai arba ankstyvieji investuotojai, jie turi apribojimus, nuo kada jie gali pradėti pardavinėti. Čia standartinis irgi dalykas. Tai jis dar pusmetį laiko, jis savo tos didžiosios... Žodžiu, vestingas galioja, ja? Kadangi jau naudojat lietuviškus terminus čia kaip pašėlės. Jo, bet suprantant, 6 mėnesiai, tai jam tas pasibaigs visai prieš pat rinkimus. Tai čia dabar iš tikrųjų toks tiems visiems spekuliantams klausimas, ar Trumpas prieš rinkimus išsipardavinės, nes jeigu jis su savo didžiąja dalim, jeigu jam labai reiks grinųjų, tai jis gali, nu, su tokiu dideliu paketu, jis gali ten bet ką padaryti. Tai nestebuklas, jeigu X Enterprise netikėtai prieš rinkimus investuos, žodžiu, ir nupirks konkurentą. Tai čia, nu, žinai, čia aš nebespėliuosiu, bet realiai Trumpas gerokai praturtėjo, nes ten, nu, aišku, sakau, ta akcijų kaina ten, čia žiūrint, kurią dieną, tai jis praturtėjo ar 3 milijardais, ar 4, ar 5, tai ten kas valandą keičiasi, kiek jis, ir tai yra ant popieriaus, jis kol kas išsigrynint to negali, bet faktas, kad jis dabar įgavo pinigų ir dar svarbiausia supranti, kas veikia jo, kadangi jiems sumažino tą apeliacijos tą sumą, ne, jis jam dingo poreikis iškart išsigryninta, ne? Tai tas savaime vėlgi prideda užtikrintumo tiems jo remiems pirktas akcijas, nes jis galbūt jis ir nepardavinės iš karto ir lauks, kol tas truth social įgaus daugiau. Bet, nu, čia žinai, čia jau, kaip sakant, nes tiems, kas mėgsta aštres emocijas, tai eikit paprekiauti tom truth social akcijom, ten gali irgi, ten yra tokia akcija, su kuria, žinai, visko, kur net yra terminas, jos vadinasi memes toks, nes ten dar prasidėjo su kai kuriom kitom mažom akcijom, čia kokie 20 prieš porą, 30 metų buvo šitą maniją, kur kai kurie ten va, tam pačiam reddite susiorganizuodavo ir ten tokios kaip manipuliacijos. Dabar mes nesiplėsime, ne, aš kad nors gal irgi padarysiu specialią laidą, bet Trumpas vėl išėjo gerai iš to ir dabar jau jis finansinės problemos jam negrėsia artimiausiu metu. Tos
kaip po teisinės, kaip irgi labai aiškėja, kad ten irgi yra šnipštas, kad kiekvieną kartą žiūri ir supranti, ir tu matai, kaip yra manipuliacija, supranti kaip. Žinai, iš ko dar, vat, matai, aš pamiršau vieną paminėti, kad kur jam tas Elvinas Bragė sako, tu žiūrėk, jeigu jis būtų daręs kitaip, jeigu jis būtų tai Stormy Daniels, ne, jeigu jis būtų sumokėjęs per kampaniją, ne, nes dabar kaltinimas yra, kad jis už kampanijos išlaidą, jis sumokėjo iš asmeninių lėšų, čia tipo to kaltinam. Bet jeigu būtų atvirkščiai, jeigu jis būtų tada tvarkoji iš savo rinkiminės kampanijos, nes ten maža suma, ten 130 tūkstančių jie sumokės, tai jam keltų bylą, kad jis neteisingai naudojo kampanijos lėšas, ane? Ta prasme, tu ką nori daryk, tu vis tiek, nes būtent dabar, supranti, visi tie dėjo heiteriai kalba, tai kaip čia yra, vat, iš ko jis sumokės, ar tik tai, vat, jis to savo teisinės išlaidas, kur dabar jam vis tiek, ane? Ar tik tai jis ne kampanijos lėšomis dengs, ane? Ir ar nereiktų už tai teisti? Tai pala, ir bemėjai, tai bus viena byla, kad jis, kaip sakant, kad jis tas asmeninės teismo išlaidas iš nuosavų dengia, kita, kad tas asmeninės teismo išlaidas iš kampanijos. Tai iš kur tu nori dengti, vis tiek lieki kaltas, ane? Nu, ta prasme, toks absurdas, yra toks ganai kafkiškas absurdas, kad kai jis padarytų. Taigi, be to dar yra ir trečias variantas, kad Rusija padengs, nepamiršk šito. Nu, tai čia jau tie, žinai, čia jau privėt lunatikam, žinai. Čia tie, žinai, kurie, žinai, tokias nesąmonės kalba, tai paskui jie ar prisikalba, supranti? Žinai, čia vat, vėlgi tuo atvirkščiniu galu viskas, žinai, tam giluminiam maga rinkėjui, ne, jeigu jam 5 metus aiškina, kad Trumpas yra nupirktas Rusijos, o prie Trumpo jis gyveno gerai ir viskas buvo aiškiau, tai jam tada anksčiau ar vėliau kyla mintis, tai gal ta Rusija ne taip ir blogai, jeigu jinai tokį Trumpą mums duoda, žinai. Ta prasme, nu, čia grinai, va tas bukumas, ane, tų visų Trumpo heiterių, jis pramuša, aš sakau, aš žiūriu ir tas, kai kurios, aš neminėsiu tos lietuviškus kanalus, tai ir pakankamai, kaip jie ten irgi džiugavo, kaip ten Trumpas bankrutuoja, viskas. Nu, ir aš galvoju, nu, vargelį tu mano, nu, jūs dievo vinėliai, nu, jūs debilai, nu, išbaigti debilai, nu, ta prasme, tikrai išbaigti, aš jau šitam svetimam kanale nesikeiksiu smarkiai, aš savam juos taip iškoliosiu, kad mažai nepasirodys, ir tai mes čia turbūt jau artėjom ir prie pabaigos. Čia jau vyksta ta kulminacija, kai tuoj Mindaugas trauks miltelius ir pradės šniotę prie stalo. Aš paleisiu ten iš to savo kanalo muzikos. Ai, muzikos, kuri visiems patiko. Supratau. Duosim čia auklėjimą. Tai Mindaugai, bet tai dabar dar tą pabaigai. Kaip atrodo reitingai? Kaip atrodo reitingų dinamika? Kol kas Trumpas pirmauja. Ar tai yra paklaidos ribose, ar tai yra kažkaip tai jau apčiopimiau? Aš čia žiūrint kaip, bet jis pirmauja ir tose viens prie vieno, ne, jis keliais procentiniais punktais pirmauja ir ypač tose sviruojančiose valstijose ir pridėjus Kennedy's pirmauja. Tai, bet čia, žinai, kol kas dar nereiktų pernelyg rypdėmėse, bet kol kas Trumpui viskas gerai. Supranti, aš, vat, žinai, galvoju, ką ten tas Bidenas galės dar ištraukti. Nu, jis, aišku, jau ištraukė, ne, pirmas, kad jis galiausiai susitarė su Obamas. Sakau, Clintonas tai neaišku, ar jis daugiau padeda, ar trukdo, bet kad Obama už jį, nes iš tikrųjų, iš Obamos pusės ten pusę metų vaikščiojo labai ten visokie signalai, ten jo buvę kampanijų menedžeriai, tai atvirai sakė, kad turi trauktis viso kitą. Tai kad jis įsikalbino, įsikinkė Obamą, tai čia yra koziris, ane? Ir jeigu Obama nepatingės ir važinės ir darys renginius, tai padės. Tai šiaip dar nelaidočiau. Bet čia, žinai, čia per anksti. Kol kas Trumpas yra, žinai, žymiai geresnėj pozicijoj, bet vėlgi akivaizdu, kad supranti, nu, ta Amerika, kuri per Velykas švenčia transgenderių dieną, nu, jinai irgi jau, tai yra irgi tikra Amerikos dalis, patinka ar ne, nu, ir jinai nebalsuos už Trumpą, jinai balsuos už Bideną ir daryk tu, ką nori, žinai. Tai, vat, tokia tai pabaiga. O čia klausimas paskutinis, ar nėra realu, kad apsisuktų kažkoksai
žodžiu, nežinau, ratas ir Barakas taptų viceprezidentu, kas beveik garantuotų tas mes. Ne, nubaigtų, žinai. Ne, supranti, jie su Kamala, jie save įvarė į kampą. Ta prasme, tu paskyręs istorinę pirmą juodavodę, nu, ar jinai dar visokių kitokių atspalvių. Nu, bet čia būtų juodavodis keičiamas juodavodžiu, tai kaip ir nu... Nu, bet dar moteris, jinai ten dar, jinai dar visokių ten tų. Ir galiausiai supranti, nu, šią... Ašgi prisimenu, ten vis, kaip ją kėlė, kaip ją įkišo tam Biden. Nu, aišku, Bidenas irgi, kaip čia pasakant, padarė gerą sprendimą, jis matydamas, kad ant kokio durnumo ten moteriškė, jis matė, kad jinai jam nekelia grėsmės, ane, kad jinai negali ten to kažkokios rokiruotės organizuoti. Tai, bet ją taigi kėlė, už ją ten pasirašinėjo visokios juodaodžių bendruomenės. Čia tarp kitko vėlgi pamiršau, kai kalbėjome apie tą Puff Daddy, tai jis buvo iš tų žmonių, kur pasirašinėjo laiškus Bidenui, kad paimtų Kamala Harris 20 metais į viceprezidentus. Tai dabar irgi čia šitas labai smagu prisimint dabar. Ne, Kamalos irgi nekeis. Nu, neišeina. Ta prasme, istorinė juodaodė moteris ten, dieve tu mano, nu, dabar ją pakeist. Nu, iš tikrųjų, tu tada vėlgi turi ten, nu, nebent kokią vienakį transseksualę, ten dar kažkokią ras, bet, nu, bet vis tiek, tu sudėtinga ten, žinai. Čia jau vyksta ant galo visiškas hate speech'as, tiesiog ausisi kaista po... Įsivaizduok, jeigu vienakį transseksualę. Aš bandau, šitas variantas paeitų. Paeitų, žinai, iš tų piratų būtų balsai, iš transseksualų, tai irgi. Mindaugas Kupinas gerų idėjų, aš tikiuosi jūs savo politinėje organizacijoje šitų neskėpijate. Mano nuomonės nebūtinai sutampa su mano organizacija. Ir mano nuomonės tai ir su mano nuomonėm nebūtinai. Va, čia matyti. Aš kartais esu personažas, suprantate, tai čia toks būtų disclaimeris vadinamas. Gerai, Mindaugui, tada dėkojam visų, kaip sakoma, vienakių ir dviakių vardu. Padėka yra išreiškiama už skirtą laiką kosminė stotyje, vis tik nesvarumo būklėje sudėtinga yra būti valandą 20 minučių prisirišus prie kėdės, tai Mindaugas ištvėrė. Taip, ir dar promocija. Promocija. Pabaiga jau arti kanalas. YouTube, Patreon'e, Contribee, Facebook'e. Taip, visur, Twitter'e, sėkite, laikinkite, tvirkinkite Mindaugą visose kanaluose. Gerai, tai ką, tai dar kartą visus sušventėm, su šventom Velykom, antra diena, išeinam į eterį ir ką, iki kitų kartų.